Paskutinioji mūsų pašnekovė Solveiga Pranckūnė, tvarios mados puoselėtoja, Instagram tinklaraščio Vintažinė blondinė autorė. Mes ką tik kalbėjome apie senus gerus laikus, o dabar grįžtame į nuostabius tvarius laikus. Pripažinkime, kad tai yra greitos mados laikai ir tu esi atstovė tvarios mados ir tu propaguoji, kad dėvėti drabužiai irgi yra jėga ir kad tai yra irgi mada ir gali būti netgi pranašesnė nei greitoji mada ar klasikinė mada. Tai kaip sekasi vat, su tokia koncepcija ją plėsti ir ją dėkti šiuolaikinėme greitume ir tu puikiai gaudysi madoje ir gaudysi madoje dar prieš tvarumą. Tikiuosi, tikiuosi. Tai na, iš tikrųjų, mada sukasi yra tu. Faktas. Ir dabar ypatingai vintažinė mada išgyvena savo aukso amžių, šiuolaikinių kolekcijų, ta prasme, šio parduotuvių vitrinose, šiuolaikinėse kolekcijose gali matyti daugybę drabužių, kuriuos panašius nešiojo mūsų tėvai. Tai nieko keisto, kad ta vintažinė mada ir tie dėvėti drabužiai šiais laikais išgyvena tą savo aukso amžių. Ir dėl to tą vintažinę ir šiaip tvarią madą yra daug paprasčiau integruoti į dabartinį pasaulį. Dabar kalbėsiu kaip žmogus, vat, kuris apeina dėvėtų drabužių parduotuvės, galvodamas, kad klausykit, tenai iš antrų rankų, aš nežinau, kažkas nešiojo, tai galų gale, nu, vitrinose yra viena mada, ten priešingai kita mada. Kam šito reikia? Jo, vat, ką tu pasakytum tokiam žmogui? Tokiam, tai jeigu žmogus, tarkim, jis yra nusiteikęs prieš tą tvarią madą, tai aš nežinau, ar požiūrį galima pakeisti. Ar čia kažką galima pakeist. Jau pasakyti, ne? Bet man asmeniškai, jeigu aš iš savo perspektyvos kalbėčiau, man yra neįdomu nueiti į parduotuvę, kur viskas sukabinta pagal dydžius, pagal spalvas, pagal stilius. Man visas vaibas, atsiprašau už anglizmus, ir yra tame, kad tu nueini ir tu gali nustepti, tu gali apsidžiaugti ir man patinka ieškoti ir aš manau, kad galbūt tie žmonės nėra bandę apsilankyti tokioje parduotuvėje, nes einant tiesiog pro šalį ir pasižiūrėjus ten į bet kaip tuos, na, pripažinkim, naujų parduotuvių vitrinos gražiau atrodo negu dėvėtų. Dabar kalbėsiu kaip Leonardas, prieš tai kalbėjau kaip kontr Leonardas. Man asocijuojasi šios parduotuvės su kokybė. Nes vat aš gal jau senstu, bet nežinau, man tais laikais nebuvo tiek daug tų rūbų, bet jie buvo jau jeigu gaminam, taip gaminam ilgam. Aišku, asocijuojasi su geresnėm kainom ir su originalesniu ir daugiau originalesnių pasirinkimų. Ar aš teisingai kalbu? Tai iš tikrųjų čia visiškai mano mintis pakartoja. Aš lygiai tą patį savo vyrui sakiau, sakau, aš gal senstu, kalbu kaip babutė, kad žinokit, vaikeliai, man atrodo, anksčiau rūbai buvo kokybiškesni. Ir aš galvoju, kad tai yra tiesa, nes tarkim, tu nusipirki greitosios mados drabužį ir, nu, būkim biedni, bet teisingai, jisai iš 3 savaičių gali atrodyti labai nekaip. Ir būna nusipirki rūbą, kuriam 30 metų jis yra vintažinis ir jis vis dar atrodo puikiai. Tai ką tai byloja apie tą kokybę. Ir anksčiau kūrėjai investuodavo, man atrodo, daugiau į tas detalės, galų gale austinės etiketės, sagos, mini meno kūriniai. Ir tikrai visiškai sutinku su tavim, kad taip, anksčiau tie rūbai gal jų buvo mažiau, bet jie buvo gaminami kokybiškiau. Kiek jau metų esi šitoj dėvėtų rūbų tvaraus judėjimo mados koncepcijoje? Tai turbūt visą gyvenimą savo, tik tai pradėjau ne savo norą, dabar tai darau savo norą. Kai buvau maža, mano mama irgi turėjo tokį hobį ieškoti perliukų. Būtent tokiose parduotuvėse, nors iš tikrųjų gyvenom ganėtinai pasiturinčiai, bet tai grinai buvo jos hobis. Ir jinai kartais nusivesdavo ir mane. Ir aš paauglystėj jau pradėjau vaikščioti viena, irgi parsineždavau tų drabužių, kurdavau derinius. Ir atsimenu, kad buvau savo tokią paauglišką taisyklę nusistačius, kad negalima tą pačią savaitę į mokyklą eiti su tokiais pačiais dviem deriniais. Tai va, tai tas hobis labai ryškus pas mane jau nuo vaikystės, nuo paauglystės. Tai pas tave vaikystėje buvo didelės spintos su daug rūbų.
Čia dabar negaliu taip sakyti, mes apie tvarumą kalbam. Tai mes apie praeitį. Laikai keičiasi dabar. Bet taip, bet tie drabužiai, jie buvo iš antrų rankų. Bet taip, aš turėjau nemažą spintą ir manęs klausinėdavo, pamenu, toks bufetukas mokykloj buvo ir ten buvo dvi bufetavos, kurios dirbo. Ir jos klausdavo, sakydavo, vaikeli, kokio dinio tavo spinta, tai taip, aš turėjau tą tokį hobį. Dėl to tu gyvenimą, da, iki šiolį. Na, tada buvo hobis, o dabar tai tapo, ar aš neklystu, savotišku verslu. Vintažinio blondinė. Tu sudarai derinis rūbus, teisingai suprantu, ir juos parduodi. Taip, tai iš pradžių aš dar ką noriu pasakyti, kad būtent orientuojuosi ne tik kad įdėvėti, kad tai būtų drabužiai, bet būtent vintažiniai drabužiai, kas reiškia, kad ne jaunesni, ne naujesni, negu 20 metų, tai 20 plus, būna įvairiausių ir aš va tokius rūbus surandu, jeigu reikia juos kažkaip atnaujinu, prikeliu antram gyvenimui, kuriu derinius, fotografuoju, keliu į tą savo vintažinės blondinės Instagramą ir tada jau ieškau entuziasčių. Ir ar galima pavadinti verslų jau dabar? Šiai dienai? Na, iš tikrųjų, tai yra ganėtinai šviežias projektėlis, bet aš kaip ir tokį bonusą turėjau pradėdama šitą visą versliuką, dėl to, kad aš savo asmeninę Instagram paskyroje turiu netoli 25 tūkstančių sekėjų ir būdavo, kad savo stories dalinuosi turais po dėvėtų drabužių parduotuvės, irgi tuos derinius rodydavau, pirkinius ir labai dažnai man sekėjos parašydavo, gal gali perleist man tą raną, arba jeigu tu to nepirksi, gal gali man nupirkti. Nu, tai žinot, lemputė. Tai aišku. Ne, iš tikrųjų, šitą tokią svajonę gal seniau turėjau, bet kai jau žmonės pradėjo patys skatinti, na ir sukūrus tą vintažinę blondinę automatiškai, merginos, kurioms buvo aktualu, jos atėjo į tą mano naują Instagramą ir taip subūriau tą šiokį tokį pirminį klienčių ratą. Nuo ko priklauso? Dabar labai svarbu, mes supratome, kad ten yra kokybė vintažinėse rūbose. O nuo ko priklauso, kaip ilgai jie tarnauja? Vat aš visiškai profanas susidomėjau, prisipažinsiu, užsienį daug keliauju ir vintažinės parduotuvės man yra kaip muziejus. Ir aš labai mėgstu liemenes ir šiais laikais sunku atrasti tai, kas tais laikais turėjo omeny. Ir aš turiu kolekciją liemenių. Ir nu, man patinka prasikošti, prasėti, įkvėpti tos istorijos. Kaip atskirti kokybę, kuri laikysis ilgai? Kaip atskirti? Na, tai galima atskirti, gal keletas yra aspektų. Pirmas dalykas, tai būna žmonės jau išlavintų to pojūčių, kai tu palieti ir tu žinai. Ir tai, nu, man asmeniškai tai nutinka dažnai, aš pačiupinėju ir aš jau žinau. Tu esi profesionalė. Bet, aišku, jeigu yra etiketės išlikę to vintažinio drabužio, tai be abejonės reikėtų stebėti sudėtį. Sudėtis, manau, daug ką gali pasakyti, tai natūrali sudėtis, tarkim, oda, šilkas, organinė kažkokia medvilnė, na, žodžiu, ne naftos produktai. Taip. Ir made in, turbūt irgi imponuoja. Tai made in China, anais laikais nelabai pamatysi ant etikečių užrašo. Kokios Italija, tarkim, šalis imponuoja vat, kokybės pasme? Prancūzija, Italija, labai dažnas atvejis. Didžioji Britanija. Ir dar kitas dalykas, labai reikėtų žiūrėti į apipavidalinimą, į siūles, bet vėlgi čia gal ne visiems aišku. Ir į etiketės. Tarkim, dabar etiketės yra ganėtinai minimalistinės, tu ten pasižiūri, užrašytas dydis ant balto lapuko, pavadinkim. O tada etiketės, jeigu kokybiškas drabužis, jos būdavo austinės, tokie kaip mini meno kūriniai. Taip. Tai jeigu rūbo etiketė atrodo tokia wow, tai žino, kad tikriausiai rūbas yra šio to vertas. Kaip paprasta. Aš esu vergas šitų leibelų, kaip vadinasi. Man jeigu gražus vat, pavadinimas ir apipavidalinimas, o vien tik dėl jo noris. Toks tokį sutiko, tai tikrai. Solveiga, ačiū tau. Ačiū labai tau. Už tavo žinias ir už tavo gerą vaibą. Nu, tikiuosi.